Pamokos tema ax kvadratu lygu c ir ax kubu lygu c pavidalo lygčių sprendimas. Jau mokame spręsti tiesinės lygtis. Šį kartą sužinosime, kas yra kvadratinė bei kubinė lygtis, bei kaip jas spręsti paprasčiausiais atvejais. Praėjusį kartą buvo minėta, jog tiesinė lygtimi vadinama lygtis, kurią galima suvesti į ax lygu b pavidalo lygtį. Lygtis, kurią galima užrašyti pavidalu ax kvadratu,